Tad, treneri, labai, manyčiau, apmaudinė sėkmė, paskutinę rungtynių sekundę. Kas nulėmė, ko pritrūko? Vieno taško. Tiksliau, vieno metimo. Tai klaus. Ir čia dabar mes jau spėjom pakalbėti ir šiaip galva atina mintis. Labai daug įvairių variantų buvo, kaip anksčiau laimėti, aš nemėgstu kaltinti žaidėjų, kad čia praleidom paskutinį metimą. Čia yra fortūnos šypsnis, tiesiog pripažinti, kad visai netaip turėjo pasibaigti, Rainas ten neturėjo šokinėti ar net subauduoti anksčiau, kad jis negautų išmesti to metimo ir tiek ir išeičių, bet mes visko negalim sudėti į galvas jiem ir kad suprastų, kad va šitoje situacijoje reikia taip pasielgti. Jeigu mes neperėmėm kamuolį, kad subauduot anksčiau, tai bet čia nekaltinu. Prieš tai mes turėjom gerų situacijų, neatsikovojom vieną kamuolį, neatsikovojom kito, paskubėjom pult ir prieš tai turėjom du taškus ir Elis. Net tritaškai ten iš toli jokio aštrumo nebuvo, paliko 17 sekundžių ar kažkas, bet aš negaliu, galiu save tik tai, kad neišmokiau ir paklausti, kodėl ta fortūna taip, kaip sako, nusišypsojo. Visi duomenys rodo, kad pas mus geresnė ir daugiau reboundų ir geresnis efektyvumas, bet pergalė jų. Na, nusišypsojo su paskutiniu metimu. Tikėkim, kad mums kada nors atiduos tą duoklį. Išslydo tą pergalę iš rankų, bet apskritai rungtynėse, manau, jau buvo ir šviesių, sakykim, aspektų ir jūsų komandos žaidime. Ką galėtumėt išskirti kaip tuos komponentus, kurie paliko teigiamą įspūdį? Na, aš kaip jau sakiau prieš sezoną, mes tokia atakuojantį, polantį komandą, tai man patinka, kai dideli žmonės, kaip sakant, su minkštom rankom, kur gerai pataiko, viskas gerai, bet ta komandinė tokia gynyba ar supratimas, kur paprasčiausiai reikia atsistoti, neleisti ten įkirsti baudos aikštelę, tai tiek ten sunkiai gaunasi per treniruotę, jie tokių dalykų neįpratė, bet buvo vienas kitas ir iš gynybos gerų dalykų. Šiaip tai daugiau buvo malonesnių dalykų polime, kad lengvai tas belgas Endy, jis nebijo atakoti. Nebeltai turi tokią pravardę. Tad treneriai, sveikinimai su pirmąja sezono pergale. Kadaise Lietuvos krepšinio lygoj dirbęs Andrejus Urlepas yra sakęs, jog tokio tipo rungtynės yra labai smagios žiūrovams, bet tikras košmaras vyriausiam treneriam. Ar išgyvenot tą įtampą ir ar iš tiesų buvo taip tiek daug kainavo ir tiek daug pareikalavo šitas susitikimas Šiauliuose? Žinot, pirmiausiai tai aišku, sveikinimai žaidėjams už tą pergalę, bet žinot, tas Džėjaus metimas nebūtų įkritęs, sėdėtum čia su nuleista galva ir sakytum, kokios prastos rungtynės. Tai nenoriu sakyti, kad jos buvo geros, bet aišku, mums svarbiausia buvo pergalė, mes ją pasiekėm negražių būdų, negražiai ir tikrai prinervavo visi, tiek mes, tiek turbūt Šiauliai savo žiūrovus. Labai amerikietiški kalneliai ir po dviejų kelinių matėsi pas abi komandas procentai tritaškių labai prasti ir nei viena komanda negalėjo pataikyti. Ir per trečią kelinį berods 7 tritaškius Šiauliai pataikė. Tai ir iš karto pasidarė jiem laisviau žaisti, susidarė tą persvarą, mes niekaip atrodo negalėjom pataikyti. Ketvirtam kelinį viskas apsivertė, mes pradėjom pataikyti tritaškius, tai mums žymiai lengviau buvo žaisti. Aišku, yra, žino, treneris visada sakys, jeigu tokios atkaklios rungtynės ir tas vadinamas game winning shot, metimas su vosinė sirena ir laimi rungtynės, labai duoda teigiamą žaidėjams, rūbiniai taip, bet iki to daryti, tai labai daug tų nervų lastelių, tai gal tiek. Rungtynės tikrai dinamiškos, kaip sakėt, pergalė galbūt ne pati gražiausia, bet kas padėjo iškovoti tą pergalę, kur buvo pagrindiniai jos katalizatoriai? Aš manau, kad šiek tiek pakeitėm gynybos sistemą, pristabdėm Šiaulių polimą ir iš to polimo buvo lengviau pereiti, iš gynybos mums pereiti lengviau į polimą buvo, bet žinot, manau, kad čia mums svarbiausia buvo ta kažkokia emocinė toks spaudimas, mes po to pralaimėjimo
namuose, taip, jau kažkoksai yra toksai nerimas ir toks jaučiasi žaidėjai susikaustimas. Negaliu sakyti, kad šiandien žaidėm laisviau negu su rungtynėse su Nevėžiu namie, bet jau ketvirtam kelinį taip, kažkaip tai atrodo pagavom tą tokį ritmą, ko mums labiausiai ir truko. Tiek su Nevėžiu, tiek čia šiandieną pirmus tris kėlinius mes niekaip nepagaudom to ritmo ir toksai. Tai vat manau, kad ritmo pagavimas ketvirtam kėlinį pajuto malonumą gynyboj sustabdyti, apsiginti, atsikovoti kamuolį, nubėgti, tai tas labai svarbu ir sakau, kažkiek tai ten pakeista gynyba leido pristabdyti Šiaulius. Paulius Petrilevičius pernai buvo vienas naudingiausių lygos krepšininkų, šiandien įmatėme kylantį nuo atsarginių žaidėjų suolo. Ar šitas sprendimas buvo nulemtas žaidėjo sveikatos būklės ar fizinės formos, ar tiesiog Danielis Amigo atrodė parankesnis žaidėjas prieš Šiaulių žaidimą? Ne, tiesiog žinot, aš nemanau, kad labai svarbu, kas pradeda rungtynės, tu gale svarbiausiai, kas taip žaidžia, bet čia yra visai kas kita, ta prasme, Danielis sužaidė su Nevėžiu 12 minučių, gavo 5 pražangas. Tai normalu, kad jisai išviežės, jisai ištroškė žaisti ir mes tiesiog čia buvo mūsų sprendimas. Tai neliečia nei Pauliaus sveikatos, nei kažkokio tai nuvertinimo. Pauliaus jis sužaidė geras rungtynės su Nevėžiu. Aišku, kas liūdina, kad jeigu pirmos rungtynėse su Nevėžiu Paulius pradėjo startę, tai Amigo greit išsibaudavo, tai šiandien atvirkštinis variantas, Paulius per 14 minučių išsibaudavo. Tai nežinau. Sekančius rungtynės sužaisim dar kitaip. Gal nei vieno neleisim į startą. Ir, ne, jokauju, aišku, bet čia turim tuos dalykus išspręsti. Mato, tai yra, kaip aš sakau, pas mus kartais per didelis noras ten, kur nereikia ir tiesiog reikia šiek tiek šalčiau sužaisti.